Taip, Artūras alkoholikas iš Vilniaus, dabar Latvijoje, taip jau sutvarkė Dievas, kad dabar Artūras yra iš Latvijos, tai iš tikrųjų su Vilnietis. Ir mano yra blaivybės laikas 4 dienas 11 mėnesių ir 5 metai. Mano namų grupė yra Viltis, Nadežda arba Viltis lietuviškai Ryga. Aš turiu grupėje kasininko poziciją ir su dabar formaliai dar esu vienos iš kalėjimų, vieno iš Latvijos kalėjimų koordinatorius ir esu vienas iš Latvijos patikėtinių. Ir tik dėl Dievo malonės esu blaivus, dėl Dievo malonės ir dėl anoniminių alkoholikų. Ir už tai esu be galo dėkingas. Nu, reikia kažkiek taip dėl identifikacijos pasakyti. Aš gimiau vienam iš tokių nelabai sėkmingų Vilniaus mikrorajonų. Ten labai trumpai. Ten pradėjau gerti turbūt kokių tai 12 metų, iš karto, kai mes gavom su draugu pakankamą kiekį to dalyko, tai iš karto prisigėriau ir gavau viską, ir gavau atminties praradimą, ir iš karto ir prisigėriau, iš karto ir užsikabinau, ir prisidėjo tas, ir atsirado ir trauka, ir visa kita. Žodžiu, mano supratimu dabar, tai kad aš turbūt esu genetiškai jau tam buvo paruoštas, kad toks būsiu, ir kai gavau, tai tas ir suveikė. Gėriau aš 28 metus. Mano paskaičiavimas ten galbūt kažkiek tai, nu, nebuvo tai, kad aš gėriau tos visus metus diena iš dienos su pertraukom, nes mažo amžiaus tai negali visą laiką gauti tiek, kiek norėtųsi gauti ir kiek norėtųsi išgerti. Bet dirbau aš tam daug, kad būtų, kad gaučiau ir kad prisigerčiau. Nu, taip, toks buvo mano kelias. Po to, kai prasidėjo problemas, aš pradėjau jos kažkiek tai mėginti spręsti. Aišku, aš pradėjau spręsti jos keisdamas kažką išorėje, darbus, žmonas, po to veikiausiai šalis, nes mano tas atsiradimas Latvijoje irgi buvo šiek tiek inspiruotas to, kad aš galvoju, kad aš pabėgsiu nuo to, kad persikraustydamas iš Lietuvos į Latviją, aš nustosiu gerti. Realiai aš nustoju tik tai vartoti papildomas medžiagas, nes aš su jom irgi esu susipažinęs gerai, kai sako mano globėjas, aš esu alkoholikas su išplėstu valgiaraščiu, tai mano valgiaraštyje ir buvo ir visos, nu ne visos, stipriausių nebuvo, bet daug buvo tų visų kitų medžiagų ir jos aš irgi vartojau. Jos man labai patiko vartoti, nes tai man padėdavo daugiau užgerti. Tai buvo pagrindinis reikalas, kas man jose patiko, nes kartu, nu, ką, kai kurias kombinacijos buvo visai įdomios, bet daugiausiai aš tiesiog galėjau ilgiau nemiegoti, daugiau išgerti, nu, toks buvo mano, nu, tų kitų medžiagų vartojimo tikslas. Tai persikraustydamas iš Lietuvos Latviją, aš nuo to pabėgau. Realiai pabėgau ir po to, vat, kai jau būdamas anoniminis alkoholikus, aš supratau, kad aš nebuvau priklausomas nuo medžiagų, nes vėlgi, kaip sako mano globėjas, kad kai man siūlydavo tam pavartoti tam tikrų tų medžiagų, aš galėjau pasakyti, ne, man šitas, man nepatinka šitas, man patinka vatanas, o šitas tai man nepatinka ir man nereikia tada nieko. O su alkoholiu taip niekada nebuvo, jeigu nebuvo vieno, tai labai galima lengvai pakeisti kitų, nes poveikis yra vienodas, tiesiog nu, kartais galbūt reikia silpnesnį išgerti daugiau, kad būtų poveikis toks, kokio aš sėkiau. Tai aš pabėgau nuo medžiagų, po to, bet alkoholis yra socialiai priimtinas, jis yra legalus ir aš tikrai pradėjau vėl po truputį vėl pradėjau jo gerti daugiau ir daugiau. Aš mėginau visaip, aš keičiau
pačius gėrimus, aš keičiau jų kombinacijas, aš buvo visko, bet niekas nepadėjo, niekas nepadėjo, galiausiai aš kaip daktaro Boba parašyta, kada jam leido gerti tą silpniausią gėrimą iš apinių, tai aš irgi baigiau su juo. Aš nežinau, ar pas jūs leidžiama pavadinimus vartoti ar ne, kaip dažniausiai leidžiama. Tai mano alaus eksperimentas buvo gan ilgas ir sėkmingas. Sėkmingas tame, kad aš baiginėjau, aš sakiau, aš negeriu stiprių gėrimų, bet aš pirkdavau savo savaitgalių kelias dėžes ir jos išgerdavau jos per savaitgalių. Ir viskas labai gerai, aš svėriau 110 kg tuo metu, irgi neblogai. Ir po to, aš jaučiau, kad aš, man blogai su sveikata, aš nesakau apie darbą, apie santykius, apie šeimą, apie viską, visur buvo blogai, bet man prasidėjo blogai su sveikata. Ir aš nutariau, kad reiktų man apsidrausti gyvybę ir tam reikėjo praeiti medicininę komisiją. Medicininė komisija, aš pridaviau ten analizės ir man skambina tie daktarai, sako, žinai ką, pas tavę vienas iš tų analizų, tai toks blogas, kad arba tu kažką tai ten blogai padarėjai, ten kažkas negerai, arba tu toj mirsi. Daug mažo taip. O aš buvau įėjęs tos analizų, tai labai pagiringas. Labai pagiringas po gero pavartojimo. Ir pagalvojau, turbūt čia todėl, kad aš pagiringas buvau. Tai reikia man savaitėj negerti ir pakartotinai tos analizės priduot. Ir aš negalėjau negerti savaitę. Aš negalėjau sąmoningai prie tokių sąlygų, kad man reikia apsidraust gyvybę, todėl, kad aš galiu numirti, todėl, kad mano šeimai nereikėtų mokėti tus visus kreditus, o aš galvoju apsidrausiu ir jeigu numirsiu, tai tebūnė, gaus šeima draudimą ir išsimokės. Ir aš tą savaitę negaliu negerti. Viena, dvi dienos. Tai buvo vienas iš paskutinių skambučių. Ir aš, ten buvo dar tai, kad mane darbe kodavo, mane ten pasakė man sąlygą, arba tu užsikoduosi, arba mes tave atleisim iš darbo, aš buvau ten vadovaujančiuose pareigose ir pakankamai ten buvau jiems reikalingas tuo metu. Ir aš kas sakiau, taip, gerai, kodokit, pirmas kodas buvo metams, aš negėriau 3 mėnesius, antras kodas buvo 2 metams, aš negėriau 3 dienas. Ir atsikadavau sėkmingai, nepasakosiu šitų detalių, tai tas nepadėjo visiškai. Ir po to, kai jas nebegalėjo tas negertos savaitės, aš galvoju, gerai, tėbūnė, pabandysiu, nes kažkada geri žmonės padarė man savo 12 žingsnį per filmą Mano vardas Bilas W. Aš tą filmą atsiminiau gerai, nors aš jį mačiau, nežinau, prieš kiek metų, prieš 20 daugiau metų. Aš jį pasiėmiau kažkur, radau internetą, pasižiūrėjau dar kartą, atidariau Google, radau man patogiausia dėl parkavimo ir dėl vietos grupė Rygoje. Ir aš iki šiol toje grupėje, tai va taip aš atsiradau anonimis. Tai kas ten dar tokio, mes atėjom prie grupės. Grupė. Atrodo grupė, kas tai yra tokiu jau kažkoks mažas darinys, kuris yra literatūra prašytas, kad kai kurie 2 arba 3 alkoholikai galėtų vadintis grupė. Tai iš vienos pusės. Iš kitos pusės pirma koncepcija rašo, kad aš atsiprašau iš karto, pas mane bus terminologija, kartais jums kreiva, todėl kad aš lietuviškai kalbu tik tai va dabar, kai mane kartais pakviečia lietuviškų susirinkimų, nes aš sveikstu rusų kalboje, anglų kalboje ir latvių kalboje. Tai kartais neatitiks terminai, tai aš iš karto dėl to atsiprašau. Tai vat pirma aptarnavimo koncepcija yra tokia, kad pasaulinės to visose reikalose pagrindinės ir aukščiausios tas aukščiausiai galiojimai ir galutinė atsakomybė visada turi pasilikti kolektyviniai sąžiniai grupė. Grupė? Ne kas,
grupė yra pagrindinis darinys. Ir pirmoji pagrindinė koncepcija sako apie tai. Tai čia vienas yra, ne vienas dalykas. Antras dalykas, labai daug yra sakoma, kad grupė, tai vienintelis grupės tikslas, tai žinios nešimas. Gerai, užskaitau, tikrai. Bet yra dar vienas toks dalykas, kurį aš labai mėgstu cituoti. Nes visgi tai yra širdies kalba, taip nesimato. Nu gerai, nesimato, tai yra rinkinys Bylo W straipsnių, kuris vadinamas širdies kalba. Man atrodo, yra lietuviškai yra išleistas, kiek aš žinau. Ir čia parašyta, kai knyga yra patvirtinta konferencijos. O, taip, matosi, jizik serca, tai yra širdies kalba. O taip. Vienintelis grupės tikslas, blaivybė, tai yra laisvė nuo alkoholio, pasiekiama per tyrimą ir taikymą praktikoje 12 žingsnių. Grupės ne kartą mėgino užsiimti kitomis veiklos kryptimis, bet visą laiką tas buvo nesėkmingai. Prašau, vienintelis grupės tikslas. Bylo žodžiai. Ir aš atėjęs į savo grupę, per pirmą susitikimą, per pirmą mano gyvenimą, susirinkimą, sutikau savo globėją, kuris man po pirmojo susirinkimo padarė detalizuotą 12 žingsnį. Ir man to pilnai užteko, kad mes, tai buvo, manyčiau, antradienis, kada aš atėjau, ir kad mes šeštadienį susitikom ir pradėjom skaityti didžią knygą tikslų išėti žingsnius. Ir respektyviai žiūrint į tai, kas buvo toliau, jeigu aš turėčiau galimybę, kurią aš po to girdėjau labai daug, kuriuose kitose grupėse, kitose susirinkimuose, kad ten neskubėk. Pagalvok, pamastyk, paieškok tokio globėjo, kuris tau labiausiai tiks, kuris tau labiausiai patiks ir kuris su tavim susiderins ten labai. Jeigu aš visą šitą pradėčiau daryti, aš turbūt užgerčiau. Nu, aš bijau aišku sakyti ir va tas, va, nu, tas dalykas dabar aišku skamba. Ne visai gal ir nu, teisingai, kad jeigu taip, tai taip. Bet aš laimingas ir dėkingas, kad iš karto, be jokių variantų, gavau kryptį, kurios laikausiu pališiau. Ir visą laiką sakysiu, kad tikram alkoholikui be žingsnių šansų nėra. Man šansų nebūtų. Tikrai. Ir kai toliau po to, kai mes daėjom į kitos vietos, knygoje didžioji, kad kur parašyta, kad yra tėvo girtuokliai. Ne alkoholikai, bet girtuoklis. Čia aš tas girtuoklis, ir va, aš tai, va, čia pabūsiu su jumis kartu, ir aš išmoksiu, kaip aš galėsiu va, viską daryti, ir po to galėsiu, aš pabūsiu ir sužinosiu, ir po to galėsiu gerti. Kontroliuodamas, labai nedarydamas jokių blogų dalykų, bet galėsiu vartoti. Ne, dar kartą ne. Vat ne, ir mano atveju, ta pasirinkimo laisvė tikrai būtų nusiraučiau ir nusigerčiau, o čia variantai tik tai konkretus yra mirtis, nu, ten kalėjimas, ligoninė mirtis, kaip mes sako. Rusai labai gerai sako, man patinka jų toks vienas pasakymas, kad anoniminė alkoholikai tai yra paskutinė troba kaime, toliau tik tai kapinės. Jau, toliau kapinės jau už tos trobos, jau, kur eini. Taip, nu, va taip, nu, taip, ir taip ir iš tikrųjų yra, kiek žmonių, va, tų, va, kurie galvoja, kurie išeina, kiek jų negrįžtų. Turbūt patys pažįstų tokį ne vieną ir ne du. Tai va, ir tada, kai mes va, išėjom tų žingsnius ir kas tada toliau? O kiek yra žmonių, kurie galėtų tą dalyką dalinti toliau? Man iš karto buvo klausimas, kurį aš užduodu visiems savo, kurie kreipiasi į mane. Ar tu, trys klausimai ten, ir vienas iš jų yra, ar tu toliau atiduosi? Ar tu atiduosi tai toliau, ką aš tavo duosiu? Ar tu atiduosi programą toliau? Jeigu yra, atsakymo nėra taip, tai net neverta prasidėti. Nes mes globojam neglobotinius, mes globojam būsimus globėjus.
Ir tai, tai yra tikslas, kam tas verta daryti. Ką daryti, kad kiekvienas atėjęs į susirinkimą rastų tą žmogų? Jų turi būti daugiau. Kaip tai padaryti? Pravesti daugiau žmonių. Kai aš padariau pirmus 10 žmonių savo 9 žingsnio sąraše, man buvo duota užduotis ieškok. Ieškok globėjų. Atėjo laikas ieškoti globėjų. Pirma, aš ėjau per grupes, per Rygos grupes. Yra grupių Rygoje nemažai, iš tikrųjų. Pačioje Latvijoje, tai Lietuvoje, aišku, tai yra visiškai kitas lygis. Absoliučiai, jisai daug pažengęs į priekį. Bet Rygoje yra geriausi iš visos Latvijos. Ir vat aš jau per tas grupę, savo grupę, kiek ateina tų žmonių, jau prieš kitas grupes. Ir ką, kai rekomenduojama, kad tu vat sėdėk, lauk, gerai, tu kažką tai vat papasakok, ką nors tokį, tose susirinkimuose, jau taip papasakok, kad į tave kreiptųsi tie tavo. Nesuveikia. Nesuveikė tikrai. Aš ilgai laukiu. Man yra užduotis globėjo surasti globotinius. Laukiu neprieina. Laukiu neprieina. Gerai, pradėjau siūlyti. Pats pradėjau prieinus. Man sakau, man atrodo, kad tu tikras alkašas. Tai žinok, mano patirtis rodo, kad kitaip nebus. Nebus kitaip. Tikrai, tu pagalvok. O taip aš gavau savo pirmus globotinius pats. Pirmieji, antrieji, tretieji, tų jų, aišku, ten pabėgo belie kiek daug daugiau, negu jų iš tikrųjų išėjo to žingsnius. Bet gerai, bet dabar mūsų grupėje, va dabar, šiai dienai, kai susirinkimo pabaigoje yra pasakoma, atkreipkite dėmesį į tos, kurie galėtų jums padėti išėjti programą. Pat prakelkite rankas. Ir yra rankų miškas. Ir jisai neatsirado šiaip savo tas rankų miškas. Aš tikrai nenoriu savo užsidėti kažkokiu tai medaliu, bet aš tikrai prisidėjau prie to, kad tų rankų būtų daugiau. Aš prisidėjau prie to. Ir kai tokių grupė bus daug, tai tas ir suveiks. Na, aišku, aš respektuoju tas nuomonės, kad ne visiems reikia. Ne visiems reikia. Ar ne alkoholikams nereikia. Ar yra ne alkoholikų pas mus grupės? Yra pilna. Tai yra labai gera tokia faina forma, kur gali ateiti, gali išsišnekėti, kažką papasakoti, niekas nepertrauks, niekas ten, visi išklausys, turbūt nekritikuos, viskas jiems yra ten labai gerai. Mes sakome, aфиgena palaikymo grupė, pilna. Bet tie būnė, kaip irgi tas pats Bilas sakė, kad jų visokių yra, bet jie labai gerai papildo mūsų kasą. O kaip dabar iš visų yra, šio laikinė visuomenė yra, manyčiau, yra tokios dietos, kur yra bealkoholinės, bealkoholio, jo. O tradicija mūsų sako, vienintelė sąlyga, tai yra noras nustoti gerti. Yra noras nustoti gerti, yra. Kokia motyvacija? Belia kokia motyvacija nustoti gerti. Todėl, kad aš esu alkoholikas, arba todėl, kad aš laikausiu tam tikros dietos. Prašau. Ir mes pagal tradiciją tokį žmogų turiu priimti grupėje ir kavos jam pasiūlyti, ir išklausyti, ir viską, kas iš to. Bet gerai, ir atsirado žmonių išėjusių žingsnius grupė. Gerai, grupė beje, va tokiu atveju grupė įgauna savo rajone, po to savo mieste, tam tikrą reputaciją, kur ateina žmonės, kurie tikrai, pavyzdžiui, kitur nerado to, kur ateina žmonės iš kitų grupių pažiūrėti, kaip kas vyksta. Bet tai yra pagrindas. Kai mažiau, daugiau yra tas pagrindinis dalykas okei, tada atsiranda visi kiti. Kokie kiti? Literatūra. Be jos irgi negali būti tas pirmo tikslo. Negali būti. Kur tas mūsų šaltinis tų visų žinių yra literatūra. Aišku, pilnas dabar internetas ir ten gali visko rasti ir audio, ir to skaitytino formato viską gali rasti, bet pagrindas visiems yra literatūra. Tai yra, kad atėjusi grupė
arba ta kava, būtų tie nuokeitė, būtų sausainiai. Mūsų grupė yra sausainiai, kurie perkami iš septintos tradicijų. Nu, taip. Man asmeniškai tas ne visiškai patinka, bet tie būnė. Kad būtų kas su ją pakankamas rezervas išgyventi tos, kaip rekomenduojama, 3 mėnesius. Kad būtų reguliariai pervedami pinigai ofisui, draugijai. Kad būtų nauja, mūsų grupėje nauja iniciatyva, tai yra toksai, aš radau, Amerikoje yra dėkingumo diena, tokia tradicija, kur jie kartą per metus didesnį, kažkada rūdienį, va dabar neatsimenu tiksliai, perveda didesnį pervedimą draugijai. Tai yra dėkingumas. Taip yra išreiškiamas dėkingumas. Taip, pinigai, nu, bet o kodėl ne? O kodėl ne? Dar vienas dalykas. Man, aš, kad dabar pasakau, aš visą šitą dalyką pradėjau daryti, kada mane išrinko grupės sekretoriumi. Nu, tas sekretorius pirmininkas mūsų grupė, tas pats žmogus. Ir aš daugelį atvejų dariau, nu gerai, vat pas mus yra taip, bet kaip turėtų būti? Kaip turėtų būti? Dažniausiai visos mūsų draugijos situacija yra kažkur aprašyta. Kur aprašyta apie grupę? Yra brošiūra grupė A, kur viskas prasideda. Viena mano mėgstamiausia brošiūra. Tas turi būti taip. Kiek turi būti pinigų kasoje? Tiek turi būti pinigų kasoje. Ok, mums trūksta. Davai mes surinkam tą rezervą, kuris galėtų kaip rezervas. Ar reikia kiekvieną mėnesį pervesti į ofisą? Reikia pervesti. O tie, kurie nori išleisti tai kokiam tai tortui ar šašlykams, irgi tokių pilna visą laikį. Na, aš turiu, turbūt yra bet kuriai grupiai tokių norinčių. Tai, nu, aprašau, nu, gal nereikia. Gal per tos, nu, mes vadinam darbinį susirinkimą, vat, nutarti, nubalsuoti, įrašyti tokį dalyką, kad mes tai darysim. Ir po truputį tai įgauna tokios grupės tradicijos formą, prie kurios po to nelabai kas, nu, kurie nelabai kas ir protestuoja. Dar vienas dalykas. Yra ten toj pačioj brošiūroj parašyti, kad reikalinga pravesti grupės inventorizaciją. Man atrodo, lietuvių kalboje tai vadinasi kažkoks pasitikrinimas, kiek aš žinau, neatsimenu koks. Nu, mes vadiname inventorizaciją, angliškai vadinasi inventoriai, rusiškai vadinasi grupės inventorizacija. Kaip parašyta brošiūroj. Kas čia tokio? O vat toj pabandama, kas čia tokio. O ten yra sąrašas klausimų. Sąrašas klausimų, kurie turėtų būti su tam tikrų reguliarumų grupėje aptarti. Ir tai nėra standartinis, kas mėnesinis darbinis susirinkimas, o yra sąrašas klausimų, koks, ką turėtų grupė daryti. Ar turi grupė nešti žinę, ar grupė turi bendradarbiauti su visais aplinkui, su dvasininkais, su policininkais, su socialiniais darbuotojais, su, jeigu yra ten kažkokie detoksai, vat mūsų rajone, kur mūsų grupė darbuose. Visi turi žinoti, kad yra tokia grupė, kad šitoj grupė yra vat toks vat grafikas susirinkimų, kad ten žmonės ras sponsorius, kad žmonės ten ras reikalingą literatūrą, kad viskas bus ten gerai. Kaip tą daryti? Reikia ten eiti, ten aiškinti. Mūsų yra tokia dėkinga vieta, nes pas mus yra Marijos seserų vienuolynas, visiškai netoli mūsų grupės. Ir yra dar toks irgi, kad katalikų toks, nu, kaip čia vadinu, reabilitacijos centras, jo. Kuris irgi, kuriame žmonės gyvena, kur pas jų savo programą, bet jie mūsų visą laiką, mums yra duris atvertos, kad mes galim ten ateiti ir atnešti tą žinią. Kai žmonės ten po to gauna galimybę iš ten išeiti, tai jos ten mielai išleidžia mūsų grupių susirinkimą. Seseris netgi padarė tokį lapuką, kur turi tas jų klientas pas mus atėjęs, kad niekur kitur nenatik, kad gauti ten kažkokį. Pas mus yra grupė toks štampukas, kad nedėti parašų, kad
kad laikytis to anonimiškumo, tai buvo štampukas. Dėl štampukų tai yra truputį kita istorija, nes mes pradėjom dirbti Latvijoje su probacija ir probacijos tarnyba savo klientus jau siuntė į grupėm ir grupės irgi, kad nedėti parašų ir neatskleisti to asmeninio kaip anonimiškumo, gavo tokius, nu, grupės, kurios tam pritarė, pasidarė tokius štampukus ir tai iš probacijos ateina, jiems štampuoja. Nu ir Marijos seserys irgi, Marijos Terezės seserys irgi tą dalyką pradėjo taikyti. Nu, jo, daug labai iš ten ateina žmonių. Iš ten jau yra žmonės, kurie ne tik ateina, kurie išėjo žingsnius, kurie patys globoja kitus žmonės. Nu, taip ir tas vat ir veikia, kad vis plačiau. Ar grupė yra pakanka, grupė yra literatūra? Yra literatūra. Vat ir mes susirinkimą tam, vat, inventorizacijos susirinkime, visi sėdim, žymim gerai, vat per metus. Mes darom kartą į metus tą inventorizaciją. Kas padaryta? Padaryta. Okei, okay, kas dar? Grupės telefonas. Darom. Kaip tą dalyką padaryti? Reikia nusipirkti telefoną, reikia nusipirkti tą SIM kortelę, reikia sudaryti grafiką, ką su tuo telefonu, reikia grupės, mes pasidarėm mūsų grupės vizitinės korteles ir ten yra nurodytas mūsų grupės telefonas. Dabar vat, kaip tik dabar darom inventorizaciją, ten kažkokiu būdu gavosi, kad nesumokėtų buvo už telefoną ir jis nustojo veikti, bet tą reikia, vat, nežinau, vat, per tą visą bardaką pandeminį daug maž nu, užsimiršė, bet vat, vėl inventorizacija, o kaip su to? O vat taip, reikia tvarkyti. Kats atsakingas šitas, kokie terminai, tokie terminai, pirmin, rašom protokolą, pradedam vykdyti. Nu, aš kaip tik vat, atsiverčiau tą sąrašą klausimų, kuriuos mes per inventorizaciją darom. Tai pirmas, koks pagrindinis grupės tikslas? Nu, aš nuo ko pas pradėjau mano šiandieninę kalbą. O antras klausimas, kas dar gali būti padarytas mūsų grupės AA idėjų išplėtimui? Nu ir vat, ir visi, kas dalyvauja, tam pasako, o mes dar šito nepadarėm, o mes galim dar ten nuėti, o ten dar nebuvom, galim nuėti. Prašau, pas mus, pavyzdžiui, buvo puikiai iniciatyva, kad vienas iš mūsų grupės jį pakvietė tokia viena radio žurnalistė ir buvo visa serija, gan nu, tokioj populiarioj radio stotyj Rygos rusų kalboj, buvo serija laidų. Ir tai buvo padaryta grupės lygmeny. Čia, aišku, mes šiek tiek, nu, nes visos draugijos lygmeny tas dabar turbūt, ir dabar nėra daroma. Nebuvo daroma ir nėra daroma, mes padarėm. Aišku, nu, reikėjo ten tvardytis, kad nenukrypti, ar tam laidom reikėjo pasiruošti. Ten buvo dar transliacija per YouTube, tai tu turėjo padaryti, kad nu, veidų nesimatytų, o tai reikėjo išaiškinti jiem, kad mes nu, negalim savo vardu atskleisti. Nu, grupės iniciatyva, puikiai grupės iniciatyva, bet po to negali tam pamatuoti, kad veiksminga buvo ar ne, nes po to atėjo 5 naujokai, o atėjo 3, tada buvo mažiau veiksminga. Nu, ne, bet tas nėra taip jau pamatuojamas jau labai apčiupiamai, bet tikrai tas padeda, tikrai padeda. Oha, ketvirtas klausimas. Na va, ar mūsų grupė yra patraukli, ar pritraukia alkoholikus iš skirtingų socialinių sluoksnių? Ar mūsų grupės veikla pasiekia visas socialinės grupės mūsų rajone? Vienas iš klausimų inventorizacijos. Toks nepaprastas klausimas. Tai mes žiūrim, žinai, ką mes vat, buvom padarę. Aha, o šičia, aha, vat. Nu, aišku, mes ten neinam, pas mus ir nėra ten tokių kažkokių labai prabangių vietų, ir kur ten kažkokie prabangus alkoholikai susirinka, ir kad mes irgi jų socialinį sluoksnį irgi aprieptumėm savo veiklą. Ne, bet mes ten visur tas stendai vizitinių kortelių išdalinam, nežinau kiek. Mes vizitinės kortelės grupės spausdiname Kinijoje. Ir pasirodo, tai yra atsispausdinti Kinijoje ir atsisiųsti, gaunasi pigiau negu spausdinti vietą. Ir nu, be jokių problemų daromas maketas,
Kinija atgal viskas užtrunka, dabar tai gal ilgiau, bet anksčiau tai užtrukdavo kokį mėnesį ir pilno. Vizitinės kortelės dalinam visur, negailėdami dalinam visur. Aha. Ar užsilaiko pas mus naujokai, ar daug iš jų išeina nuo mūsų? Jeigu taip, tai kodėl? Ką mes kaip grupė galim nuveikti, kad pakeisti šią situaciją? Ar mes darom akcentą globai? Kiek globa mūsų grupė yra efektyvi? Kaip galima vėl pagerinti? Ar mes saugom anonimiškumą mūsų grupės narių ir kitų AA narių nesusirinkimo metu? Ar mes pasiliekam grupėje viskas, kas buvo šnekama? Aš taip, nu, iš rusų kalbos dabar, vičiu, tai duvanokit. Ar mes išaiškinam visiems grupės nariam svarbumas tos, čia kabutėse, virtuvinio darbo, kad grupėje būtų tvarka, kad grupės patalpose būtų tvarka ir kad šita tarnystė irgi yra neatsiemi ir būtinoji dalis mūsų 12 žingsnio? O, prašau klausimas. Taip. Ar pas mus švaru, ar užėjęs tas naujokas, nu, bus mielai priimtas, ar viskas va, taip. Nu. Ar visiems grupės nariams leidžiama kalbėti susirinkimuose, ar dalyvauti kitosios grupės renginiuose? Nu, čia jau mažiausiai dabar problemų, nu, dėl to mažiausiai problemų. Ar mes atsakingai pasirenkam grupės tarnaujančius, prisimindami, kad užimti poziciją, kažkokią poziciją, tai yra didžiulė atsakomybė. Ar mes darom viską, kad mūsų susirinkimų vieta būtų maloni ir patraukli? Ar mūsų grupė atneša savo gerą įnašą draugijos darbo in general, atitinkamai mūsų trim, ne, nerasiu dabar žodžiu, tris vietą, neatsimenu. Tas yra susveikimas, vienybė ir tarnystė. Ką paskutiniu metu padarė mūsų grupė, kad atkreipti dėmesį anoniminių alkoholikų idėjom vietinių gydytojų, dvasininkų, socialinių darbuotojų, mokytojų ir kitų profesionalų? Ar kaip mūsų grupė atlieka savo įsipareigojimą septintas tradicijas? Prašau. Nu, čia yra toks didžiulis blokas reikalų su inventorizacija. Po to, aišku, dar toks jau dalykas darbo su savimi, kad, nu, kaip ir, aš nežinau, nu, aš daug matau, dažnai matau, kad tokių aktyvių narių grupėse, ypatingai nedideliuose, nėra daug. Ir tie žmonės, kurie tarnauja, ten užsilieka ir nevyksta rotacija. Bet pastebėjau ant savęs, kad eidamas antrą grupės pirmininko sekretoriaus tą terminą, aš jau pradėjau kažkiek jausti, kad čia jau mano grupė, tai yra mano grupė ir aš čia galiu vat, pavadovauti. Kai aš tą dalyką pastebėjau, tai aš sakiau, ne, sorry, aš vat, ten aš jau buvau, ačiū. Aš pats inicijavau rotaciją, pats, kad tik tai va to nebūtų. Nafik, man geriau, aš dabar kasininkas, bet irgi kasininkas jau kelintą kadenciją, nes niekam neįdomu ten tas kapeikos. Aš iš kartą pasvėriau pas mane, susirinko monetų, man atrodo, 8 kilogramai monetų, 8 kilogramai. Man reikėjo jos po to priduoti, nu, kad sukeisti, kad nešti į kasą ir taip toliau. Bet irgi reikia rotuot, nu, nes nu, vienas dalykas, kad turi kitiem tas būti, nu, kad kiti turi tarnauti irgi, bet tarnavimo nėra, tai yra dalis veikimo, tai dalis veikimo, svarbi dalis veikimo, bet to niekaip, Nu, ir va, dabar mūsų grupė atnaujino susirinkimus jau gyvus, beje, vat irgi, kai
Prasidėjo pandemija, tai mes labai greitai turėdami tą rezervą viską pradėjom, kas mūsų paskelbė karantiną, man atrodo, penktadienį Latvijoje, tai pirmadienį susirinkimas jau buvo pas mus online organizuotas ir jau per porą dienų viskas buvo organizuota. Jau jokių, nu, nebuvo pertraukos, nei vieno susirinkimo nebuvo pertraukos. Dabar jau atsinaujino susirinkimai gyvai, tai vyksta kieme, pas mus uždaras kiemas, tai yra labai, nu, labai dėkinga vieta, jis uždaras, mes uždarom ten vartus, kas, kam reikia tą sužėjimą ir mes tos reikalavimus vykdom, kurie yra tie, kurios reikia vykdyti epideminius reikalavimus. Atėjo naujokų per visos tos pandemijos metų daug. Jie ateina susirinkimus. Jis vyksta. Viskas vyksta. Ir galbūt pabaigčiau aš tą dalyką irgi mano globėjo mano to senelio žodžiais, kad netgi čia ne jo žodžiai, tai yra mano, net, tai yra turbūt ten ar kitų jo jau globėjau, ten, ar Sandy Beach'o, ar kažko iš šitų žodžiai, kad ar Dano Pryco, kad į grupę tu turi ateiti nepasiimti ir ne išvemti vat, ta, vat, kas tave, pas tave yra blogo. Tu turi ateiti ir atnešti kažkų gero. Ir tavo intencija ir motivacija turi būti tokia, kad tu to gero savyje sugeneravai, prikaupiai, gero, tos patirties, savo sveikimo, tų žinių, sveikimo, to tikro, ir tu atėjęs tą pasidalini. Ir su tokia motyvacija reikia eiti į grupę ir susirinkimus. Ir tada bus ten viskas gerai. Ačiū labai. Aš su šiandien blaivus. Ačiū Dievui ir grupėm ir 12 žingsnių programą. Jeigu turit klausimų, welcome. Ačiū labai, Artūrai, prašom, klausim. Dar kokią 10 minučių, 15. Jūs žinokit, dar tokie emociški, nes aš mane, kai pirmą kartą pakvietė kalbėti vat, per Zoom'o latvišką grupę, tai jie visą tą laiką jūs įdėjo taip. Ir kaip pabaigiau, ten buvo, man atrodo, du klausimai ir man ne faina, aš kažkaip galvoju, kad aš gal visiškai nesąmonių prišnekėjau. Aš po to klausiu tos grupės ten, kur kvėsti, sakau, viskas gerai, sakau, jo, labai patiko. Alkoholikė Daiva, nieks nenori, tai tada aš visada noriu, jo klausiausi daug geros informacijos, iš tikrųjų. Labas, Daiva. Labai dėkinga tau, tikrai buvo įdomu paklausyti, aš tikrai emociškai įsižiojus ir palikau dar toliau klausyti, nes buvo labai įdomu, kaip kitur, kitose šalyse, aš Čikagoje sveikstu, mano grupė yra Viltis irgi taip pat, labai jinai tokia stipri grupė, aš esu labai patenkinta ir kaip patiko tavo labai paskutiniai tie žodžiai, va, kad prikaupęs nežinai kur dėt, tai tiesiog turi nešti atgal tą sveikimą ir dalintis ir tai ateina būtinybė tiesiog. Man tikrai viskas patiko, labai viskas tiko, ką tu sakai, nes grupė įkurti yra viena, žinai, bet toliau, kad jinai veiktų, kad jinai judėtų, mes patys ant šito kelio, mes dar zuminės tas grupės atidarėm, tai man buvo tikrai labai įdomu, nes čia yra daug supratimo, kas buvo tavo pasakyta, kaip reikia viską, kad būtų tikrai ta grupė veikianti, nes atidaryt gali, bet jinai greitai gali ir užsidaryti, kaip atsidarė, jeigu nebus vykdomi va šitie visi punktai, inventorizacijos ir viskas kitkas. Tai tiesiog labai tau dėkinga, ką čia norėčiau paklausti, kaip su ta aukštesnė jėga, va trumpai, nes čia tokia mums būna visada labai sudėtinga, tai trumpai papasako, kaip tu šiandieną, aš supratau, kad tu ne šitą žinę, kad tu darai viską, kad tu prie tos grupės prisidėjęs labai stipriai, nes iš tavo pasakojimo aš tai galėjau suprasti, bet
Kaip tu šiandien tą ryšį su savo aukštesnė jėga, va, tą 10-11 žingsnį galbūt trumpai, kaip tu darai šiandienai, man labai įdomu, nes tą turi pastoviai kaupti, kad galėtum atiduoti kažkaip tai. Tai ačiū. Ačiū už klausimą, fainas klausimas. Nu, trumpai atsakyti, šiandien man nepavyks. Čia tai labai tokia tema, nu, didelė ir labai labai svarbi. Tai vienas iš patų, kai vat, dariau tą sąžinę sąskaitą lietuviškai, jo, inventorizacija ketvirto žingsnio, tai ten gavosi taip, kad aš supratau, kad aš ilgą laiką paskutinių, ten nežinau, kiek vartojimo metų, buvau užskaitęs, kad aš tiek visko pridariau blogo, kad atleidimo man nėra, aš esu prakeiktas, aš esu nurašytas, perbrauktas, viskas. Ir tada nėra reikalo jokio stengtis, nes aš jau esu pragare. Na, tokia mano buvo ten finalinė mano jau tiesioji. Ir kada man vat, atėjus ir pradėjus eiti žingsnius, vat, davė tą viltį, kad aš galiu vat, prie tos aukštesnės jėgos sugrįžti. Vat tas, kaip anglai sako, aha moment, ja? Vat. Aš, tai buvo keli, aišku, pirmas, tai čia, kad yra liga. Nu, čia yra vat, pirmas buvo, kad ne tai, kad aš esu toks blogas, be sąžinės, be dušės, be širdies, be nieko. O tai yra mano liga, ir tai, kaip aš ilgiuosi, tai yra mano lygos pasiekmės. Čia buvo pirmas ir didžiulis, bet po to, kai daėjom jau iki aukštesniosios jėgos, apie jos koncepcijos sudarymą, tai čia buvo dar vienas didžiulis. Nu, aišku, aš kaip alkoholikas tada pradėjau nu, grįvau į kitą kraštutinumą, aš meldžiausiai, masai, ant kelių, gerai ant kelių, valandą, kur tau, davai dvi, tai man jau tada Dievas padarė tokį, vat, nu, kad man kelias ištino ir ten pradėjo kažkoks, prasidėjo ten procesas ir temperatūra pakilo, kad tu durnas tam nereikia to, nu, vat, nes, nu, vadai, man kartais reikia važyti, kad daėtų. Tai aš dabar, aš grįžau į konfesiją, į krikščionišką konfesiją grįžau, iš kurios labai seniai buvau iškrytęs totaliai. Aš dabar, nu, ten irgi turiu tam tikrų įsipareigojimų toj konfesijai, aš padedu. Dievas man davė, man dvasinką man davė, su kuriuo mes puikiai, ir už tai aš irgi esu be galo dėkingas. Ir taip, kiekvieną dieną, rytas ir vakaras, tai yra nu, jau būtinai, ir dienos metu prisiminti, ir tai nebūtinai yra krikščioniškas dalykas, tai yra turbūt bet kurios, nežinau, ten budistinės koncepcijos dalykas, padaryti pauzę, padaryk tu pauzę, nustok tu bėgti, prisimink, ne tu valdai, tu bejėgis, tu bejėgis. Nu. Ir ne tik tai reikia, bet taip man prisiminti tada, kada kažkas vyksta blogai. O kai gerai, irgi, nes kai kažkas gaunasi gerai, tai ašgi tą medalį noriu užsikabinti savo. Čia aš padariau, čiagi aš toks vat, nepakartojamas, unikalus ir toks talentingas ir visa vat, kažką gero vyksta, tai tik dėl mano talento ir mano ypatingų sugebėjimų, dėka viskas vyksta. Aha, jo. Vat kai, labai patariu visiems, yra labai paprastas toks telefonio appsas, jis vadinasi Gratitude. Paprastas, primityvus, nustatai laiką, kada jis tau primina. Parašyk šiandien, už ką tu esi dėkingas. Bet paimk, parašyk kelis tos žodžius. Ir kai pradedi rašyti, tada, o, jo, ir matau kažką, ir pavalgį turiu, ir namai yra, ir stogas į šeimą, ir jėgos yra, ir sveikata yra, ir pinigų. Ne. O kaip, tai iš viso in general viskas yra okay, ne? Bet kai pradedi dar pavardinti, tai tu pamatai, kad
Man dar pasakė mano neseniai globotinis, kad aš dabar prisivariau savo į grafiką, nu, didžiulį kiekį visokiausių reikalų ir dėl ir darbiniai, ir šeimininiai, ir taip toliau. Ir jis man pasakė, kad dėl to man teko sumažinti savo rytinę rutiną, nes vėlai nuguoti ir neišsimiegu ir negaliu atsikelti, kad viską padaryti, nes jeigu aš dabar tai visą tą, kur man patinka padaryti visą rutiną, kuri sudaro maldą į meditaciją, tai tas užtrunka apie valandą, šiek tiek netgi daugiau. Tai man, kai neužtenka miegu, tai aš dabar pamiegu biškį ilgiau ir tada sutrumpinta yra mano rytinė rutina. Tai aš paklausiu, globėjas, sako, tu gal dėl to labai nepergyvink, tu tiesiog geriau dienos metu prisimink, jeigu Dievas bus su tavim visos dienos metu, tai čia nieka blogiau. O čia, man atrodo, būtent yra Dano Prico žodžiai, dabar jeigu aš prisimenu, kad visose mūsų valdose pagrindinis ir pats svarbiausias yra, pati svarbiausia dalis yra vienas. Pirmas žodis – Dieve. Visa kita, jisai žino. Apie tai priminti iš principų nereikia. Vat kai tu jau sustoji, vat kai tu vat tam prisiruši ir tu kreipėsi iš principų, nu jau to jau yra labai gerai, kad tu tai jau darai. Ir jo, meditacija žiūri daug man davė. Man davė tai dar vienas didžiulis aha, kai tai sudėlioja mano tą sulaužytą ir suklijuotą iš gabaliukų mano tą sielą labai, labai nuramino, labai. Kai tik tai, vat, irgi čia, nežinau, tai jo žodžiai, ne jo žodžiai, tai sako, na, globotinis, jis toks gan žinomas veikėjas, tai jisai sako, nei vieno nepasudino nei kalėjimą, nei beprotmą, nei dėl jo minčių. Tik tai dėl veiksmų. Tai mes atsakom už savo, neatsakom už savo pirmą mintį, nes mes esam, iš proteinų, taip yra. Mes atsakom už savo antrą mintį ir už savo pirmą veiksmą. Ir vat jeigu man pavyksta, vat aš visą, ką aš darau, vat meldžiausia, vat meditacija, viską, jeigu man pavyksta, vat tarp tų dviejų dalykų, tai sprausti pauzę, vat conscience pause, ja, tai tada aš daugeliu atveju nepadarau nereikalingų dalykų. Ir vat, o jeigu ne, jeigu aš pasilgiu taip, kaip vat man ta pirma mintis, man sako, vat tada dažniausiai man teko pasigailėti, man teko tenka atsiprašyti ir kartais net ir padaryti devintą žingsnį. Ir tai yra, neišvengiama. Tai tokia yra Katie C. Packer, man atrodo, vardas jos, jinai yra tokia labai tokia veteranė, 25 ir kažkas tokia yra jos blaivybės laikas. Tai jas paklausė, kaip tau, Katie, yra dabar po tik metų? Kaip tau yra? Ar tu jau skraidai padebesim, ar tau nimbas ten, viską? Jis sako, žinot kaip, aš jums duosiu pavyzdį, aš išeinu iš namų ryte, aš sėdu savo mašiną ir jinai neužsiveda. Mano pirma mintis yra savižudybė, antra mintis yra išgerti, o trečia mintis yra paskaminti autoservisą. Tai yra po 24 metų, tai sako, tai jūs negalvokit, aš su jumis. Ar atsakiau šį klausimą? Taip, labai ačiū, tikrai supratau, kad esu teisingam keliai. Ačiū. Beje, aš turiu labai tokius du žmonės, ten yra, vienas yra Saša ir jo žmona, dabar neatsimenu, Lena Berots, jie Čikagoje yra ten tokį žiaurus. Globėja, Olga. Jo? O mažai? Linkėjimai. Klauskit dar kas nors vienas. Klauskit, nes aš tai pradėsiu klausti. Artūrai, pasakai, kad ėjai po grupės, ieškojai globotinukų. Ar labai jau sunkiai sekėsi?
Ne, nelabai. Tas užtruko, nes, kaip, ašgi tada irgi toks šviežius gan, nes aš sakau, aš atėjau, iš karto pradėjau žingsnius ir kiek tada buvo, turbūt kokie, man buvo, aš buvau blaivus kokius 4 mėnesius. Ja, turbūt 4 mėnesius buvo, kai jau pradėjau tą dalyką daryti, tai toks dar visas toks, va toks, va, va toks, va, jo. Da teiktum, aš tau reikia sveikti, kaip sakau, vyhat jėsti, vyhat jėsti. Nu, bet tai neužtruko, nes ne ką gražesnių ten pilnyti kambariai. Tai... tai vienu žodžiu buvo ir baimės, bet su dievulio pagalba, kai supratau, lengvai. Tikrai taip, ta dalyka yra sunku daryti tose grupėse, kur yra va, tokios grupės nusiteikusios prieš programą, prieš žingsnius, o ta dalyka sunku daryti, nes ten reikia eiti prieš tą visą grupės tokį dalyką, tokį va, nu, tą kryptį. Bet irgi, kaip sakė, va čia jau mano globėjas sako, kad jūsų grafike turi būti būtinai viena bloga grupė. Nes gerose grupėse tai yra gerų žmonių, kurie viską padarys. Reikia eiti blogas grupės, o ten reikia nešti žinią. Jo, gerose grupėse ir taip gerai. Ačiū labai.